Pirmą naujųjų metų dieną girtas prie vairo įkliuvo Alytaus kunigas Marius Talutis. Tiesiai į mišias po linksmo naujųjų sutikimo skubėjusiam dvasininkui nustatytas beveik 2 promilių girtumas. Visų prašau atleidimo, esu silpnas, nuodėmingas žmogus ir padaręs klaidų. Aš tikiu, kad jisai nuoširdžiai atsiprašo, bet tas toksai atrodo truputėlį teatrališkas, nežinau, čia tik mano nuomonė. Gal būna, nesgi paslysta, ne visi yra idealai, bet jis buvo nuostabus kunigas. Tegu dabar Alytus mums jį grąžina. Aš nesuprantu, kokiam pasaulyje mes gyvenam. Tave pagauna girtą prie vairo, padaro TV3 apie tą reportažą ir staiga savo profesiniam lauke tu pasidarai super geidžiamas. Paaiškinkit man šitą. Marko Žukauską prigavo girtą ir jis iškart gavo apšildyti visus mantus areniniuose. Šitas kunigas prigautas girtas ir jį druskininkai nori iš Alytaus pavogti. What the fuck is going on? Tegu dabar Alytus mums jį grąžina, tegu pasiima mūsų.